Taip, ačiū Vigmantai už tokį išsamų pristatymą. Nesitikėjau, kad tiek daug apie mane pripasakosi. Bet, viskas, ką pasakė, yra tiesa. Ir man iš tikrųjų labai smagu būti šioje auditorijoje ir prieš to žmonės, kurie jūs esate prisijungę, nes jūs turbūt, dauguma jūsų atstovaujate literatūrinę baltistiką, o aš vis dėlto labiau esu lingvistinės baltistikos atstovė, bet smagu, kad galime turėti ir bendrų sąlyčio taškų ir manau, kad kaip tik ta kultūrinė leksika, apie kurią šiandien kalbėsiu, tikrai yra vienas iš tokių viena iš dėkingų temų. Ir bandysiu aš tada pasidalinti skaidrėmis. Matysis. Taip, tikiuosi, kad matote skaidrės. Taip matom. Taip, ir truputį apie pavadinimą. Iš tikrųjų, svarsčiau, kai Laura paprašė manęs kokią nors temą pasiūlyti, svarsčiau, kaip čia pavadinus tą, apie ką norėsiu kalbėti. Ir pasilikau prie tokio neutralesnio, gal netokio labai tikslaus pavadinimo kultūrinė leksika. Kartais mėgstu ir pridėti dar žodį specifinė, bet šiuo atveju gal ne viskas bus toks, ne visi tie žodžiai, apie kuriuos kalbėsiu, bus tokie jau specifiniai, bet vienokiu ar kitokiu būdu mūsų, šiuo atveju latvių kultūrai, tai yra reikšmingas žodžių arba žodžių junginių sluoksnis. Latviškai šiuo atveju yra paprasčiau, nes yra durinys kultūrspecifiska leksika. Tai čia ir ta specifika jau iš karto atsiranda. Ir daug nesigilinsiu į teorinius dalykus, apie ką kalbėsiu šiandien. Šiek tiek kalbėsiu apie tikrinius žodžius, nes sutikite, kad tai yra vienas iš tų sluoksnių, kurie atskleidžia tautos specifiškumą. Ir, žinoma, kalbėsiu apie bendrinius žodžius, kurie pavadina tam tikras šalies kultūrai būdingas realijas. Tai pirmiausia, ir ko gero daugiausia gal dėmesio bus skiriama visuomeninio gyvenimo realijoms. Viena dalis jų yra taip vadinamo istorinė leksika arba istorizmai. Antroji dalis būtų tokia irgi istorinė leksika, tam tikrų laikotarpių buvusi istorinė leksika, bet šiuo metu galima sakyti, kad ji jau yra sugrįžusi į aktyviai vartoseną, kitaip tariant, aktualizuota leksika. Kažkiek apie buities ir kasdienio gyvenimo realijų pavadinimus ir dar įrašiau, savaime suprantama, tarsi dalyką, tai yra etnografinių realijų pavadinimai ir turbūt nuo jų būtų reikėję pradėti, bet šiuo atveju aš bijau, kad gali tiesiog neužtekti laiko, tai ir apie tas etnografinės realijas aš esu ir rašiusi vieną kitą straipsnį, jau Vigmantas parodė mano straipsnį rinkinį, tai tame rinkinyje yra apie tas etnografinės realijas, tai tiesiog, jeigu užteks laiko, tai kažkiek apie jas, bet jeigu ne, tai tiesiog rekomenduosiu jums paskaityti. Ir, kai kalbame apie kultūrinę leksiką, tai susiduriam su tokia savoka kaip išverčiamumas. Latviškai tai vadinama tulkojamyba. Ir čia norėčiau pacituoti Janio Sylio, žymaus latvių kalbininkų, kuris domisi vertimo teorija, kad kasgi tas išverčiamumas
tai yra konkrečios reikšmės arba reikšmių komplekso perkėlimas iš vienos kalbos ir jos vartotojų kultūros į kitą kalbą ir jos vartotojų kultūrą radikaliai nekeičiant šios reikšmės. Na ir taip gal, kai nelabai įsigilinam, atrodo, kad tie kultūriniai skirtumai yra būdingi labiau nutolusioms kultūroms ir kalboms. Tačiau sutiksite turbūt su manim, tie, kurie mokate lietuvių ir latvių kalbas, kad ir tarp giminingų kalbų yra nemažai, leksikoje yra nemažai vienetų žodžių, kurie pavadina specifines realijas ir reikia galvoti ir ieškoti atitikmenų vertimo kalboje, o jeigu tų atitikmenų nėra, tai sugalvoti, kaip perteikti. Na, be jokios abejonės tas perteikimas jis priklauso nuo to, koks yra tekstas, apie kurį mes kalbame, kurį mes verčiame. Ir, žinoma, vienaip bus daroma, tarkim, spaudos leidinyje ar vadovėlyje, kitoks gali būti požiūris moksliniam tekste ar grožiniam tekste. Ir, aišku, tas perteikimas susijęs ir su vertėjo kompetencija, ir su daugeliu kitų dalykų. Na, šiam seminarui, kadangi žinojau, kad skaitysiu literatams, tai medžiagą rinkau iš latvių grožinės literatūros vertimų į lietuvių kalbą. Na, esu jau paskelbus, daugiau aš kituose tyrimuose daugiau remiuosi įvairiais kitais šaltiniais, ir spaudos leidiniais, ir enciklopedijomis, ir informaciniais leidiniais, turistams skirtais. Esu išnagrinėjusi, nesakysiu, kad labai išsamei, bet keletą straipsnių paskelbus apie latvių liaudies dainų vertimus, Sigito Gedos atliktus ir daugiausia apie joninių leksiką. Tai tie straipsniai yra paskelbti, o grožinė literatūra dabar praėjusiais metais išspausdintas mano straipsnis apie Reginos Ezeros romanų vertimus, ir tas straipsnis išspausdintas Daugpilio universitete rinkinyje Valoda 2022, Valoda dažādų kultūrų kontekstą. Literatūrą jūs po to matysite, tai va ten būtent apie grožinį tekstą. Ir, skaičiau šiemet pranešimą, ten jau šiek tiek plačiau irgi apie kultūrinę leksiką, taip pat Daugpilį. Na, dabar kokius šaltinius pasirinkau šiam tyrimui, tai čia matote sąrašėlį, tai Dainos Savotinios Anyta, Rasos Bugavičiūtės Pecės berniukas, kuris matė tamsoje, kažkiek ir iš Ezeros, iš to mano straipsnio, tai čia ir iš Laukinė obelis, ir Naktis be mėnulio, ir Neregima ugnis, ir vasara buvo Šilo baladė, ir vasara truko tik dieną. Na ir po to Laimos Muktų Pavelos čia apie Vagrybių testamentas, Nuoros Ikstenos motinos pienas ir Maros Zalaitės rojaus paukščiai. Na, šitas sąrašas, aišku, jis šiuo metu šiam pranešimui tai yra baigtinis sąrašas, bet žinoma, tai yra dar tik tai viena dalis viso to, ką būtų galima nagrinėti, tyrinėti. Ir tai nėra tokie šaltiniai, kur atsiverti ir gali iš karto rasti, tiesiog skaitai ir tyčia, netyčia kažką aptinki. Tai vėlgi metodologiškai turbūt reikėtų skaityti latviškus originalus ir ten tada randi, o tada jau žiūri vertimuose, bet mano atveju kartais būna taip, kad aš nusiperku lietuvišką vertimą ir pirmiausia perskaitau tą lietuvišką vertimą ir tada randu juose arba kažką įtartino, kur spėjau, kad galėtų būti kažkokia kultūrinė realija, po to jau ieškau originale.
Žodžiu, tai nėra toks, paprastas, bet galbūt ir ne visai teisingas būdas, bet kol kas remiuosi tokio. Ir kažkiek poezijos, dvikalbiai leidiniai tiko mano šitai temai, tai Dzīvās baltų valodas, čia Jelgavoj išleistas dvikalbis rinkinukas Knutos Kujenieko, irgi abiem kalbom, Vytauto Liūdeno, šaunus vyrai, tie meldukai, Vacietis ir Zieduonis, po vieną kitą pavyzdį ir iš jų radau. Ir klausimas, kuriam visiškai, tik tai prisiliesiu, bet giliau apie tai ir plačiau nekalbėsiu. Tai yra, apskritai, aš jau pradžioj užsiminiau, kodėl, kad pasirinkau tokį aptakesnį pavadinimą kultūrinė leksika, nes iš tikrųjų tuos žodžius arba tokius žodžius, tų realijų pavadinimus, juos kalbotyros teorijoje labai įvairiai vadina ir vartojami yra skirtingi terminai. Apie terminus taip pat yra mano straipsnis paskelbtas žurnale Terminologija, čia jau gal 2016 metais, jeigu neklystu. Tai yra, vieni jas vadina lakūnomis ir tos lakūnos, tai yra ir labiau užsienio mokslinėje teorijoje paplitęs terminas. Vis dėlto man pačiai nelabai jis patinka, nes lakūna tai yra tarsi tuščia vieta, bet vis tiek mes tą tuščią vietą kažkuo turime užpildyti. Ir po to yra ir regioninė geografinė leksika, ir egzotinė arba etnografizmai, neekvivalentinė leksika. Ir pats tas terminas, kuris man pačiai atrodo, bent kol kas atrodo priimtiniausias, nors suprantu, kad tai yra sąlyginis dalykas, tai yra beekvivalentė leksika, kitaip tariant, kur nėra tiesioginių atitikmenų vienoje ir kitoje kalboje. Tačiau, kodėl sakau sąlyginis, nes ekvivalentą vertėjas bet kuriuo atveju turi rasti. Tai, ar tai bus komentaras, ar bus aprašomasis kažkoks aprašomoji konstrukcija, ar kažkaip kitaip, žodžiu, bet čia turim omenyje, kad nėra tiesioginio ekvivalento pažodinio. Tai tiek apie terminus. Ir kai kurie šie kultūriniai žodžiai, žinoma, jie jau yra įtraukti į žodynus, tai čia keletą tokių ryškesnių, kurių galbūt bent jau Saima ar ten kokia Klabata tikrai, bent kol kas nėra daug grožiniuose tekstuose, tai, bet žodynuose yra vienas kitas žodis fiksuotas. Tas pats ir lietuvių realijos, latvių žodynuose taip pat jas galima vieną kitą rasti, bet tikrai ne viską. Ir dabar jau pereinu prie tų tikrinių žodžių, apie kuriuos aš užsiminiau. Ir kasgi tie tikriniai žodžiai? Pirmiausia, tai asmenvardžiai, vardai, pavardės, pravardės. Čia iš karto pasakysiu, kad aš šiam klausimui nedaug skirsiu dėmesio ir tikrai nekalbėsiu apie perteikimo principus, kaip reikia lietuvinti latvių tikrinius žodžius, nes tai būtų galima atskirą temą, atskirą pranešimą skaityti. Ir tikrai šviečia į akis, visai nieko nematau beveik, tik aptakai. Nuspėjau, ką rašiau. Ačiū. Tai va, bet yra grožiniuose tekstuose ir kai kurių įdomių dalykų. Ne pagal tos reikalavimus. Naminių gyvūnų ir gyvulių vardų pasitaikė įdomių, kai kurie vietovardžiai taip pat
patraukė dėmesį, na vėlgi nekalbėsiu apie tuos tradicinius, kurio, įprastus, ką mes rašome oficialiuose tekstuose spaudoje ir panašiai. Čia yra truputį kitokių dalykų. Ir, kai kurie spaudos leidiniai, gaminių pavadinimai, žodžiu, su tam tikra atranka, bet, žodžiu, tikriniai žodžiai. Na ir vienas iš tokių įdomesnių pavyzdžių pasitaikė iš Reginos Ezeros, kai yra vardas apžaidžiamas ir pati autorė apibūdina askolts, asvārds, nepakļāvīgs nemīlināms, nepamazināms askolts, kā asmens, astrs, asns, kā ap kuru griežas askolda nepieejamā pasaulē. Ir, kaip matote, vertėja, o vertė šį romaną Renata Zajančkauskaitė, ji pasitelkė komentarus išnašose, aiškina tuos žodžius, ką reiškia as, ką reiškia as kaip būdvardis, aštrus, ir as daiktavardis ašis. Ir čia vertėjos pastabos. Įdomus man pasirodė perteikimas, latviškam tekste yra kalbama apie moterį, kuri ją ištekėjusią žmonės kaime jau nebevadina jos vardu, bet pagal vyrą Valterienę. Su priesaga ienė padarytas tikrinis žodis, bet mes žinome, kad yra skirtumai, kaip mes suprantame lietuvių kalboje tokius priesagos ienė vedinius ir latvių kalboje skiriasi, nes šiuo atveju yra kalbama apie vyro, kurio vardas yra Valters, ne pavardė. Tai, toks yra jau originale Valterienė, bet, nežinau, čia turbūt reikėtų, aišku, nepakeisi kažko, vis tiek turi versti Valterienė, bet kažkokio tada norėtųsi gal vertėjo komentaro ir šiuo atveju, nes yra, galima įsivaizduoti, kad tai yra jos pavardė, bet tai nėra taip ir daugiau tokių atvejų. Tai va, ir ištisai čia Reginos Ezeros romane, tai jos yra ir Apinienė, ir dar kiti su ienė, būtent ta liaudiškoji įvardyjimo sistema. O vertimuose įvairiai. Dažniausiai vis dėlto palieka tą ienį. Dar toks momentas pastebėjau, kad labai dažnai būna, kad nuoširdžiau nori įvardyti, tai sako, ten kažkokia bakulių matė, arba ten kupenų matė, čia norisi tokio švelnumo, o kai yra bakulių matė paverčiama bakulienė, tai taip tarsi netenkama to, arba senoji kupena vietoj kupenų matė, toks šaltas pasakymas, apibūdina aišku amžių, bet ne tą švelnų požiūrį ar mielą požiūrį. Čia galiu pasakyti, kad liaudies dainose, pavyzdžiui, labai dažnai matė, dėl to, kad žodis atitikmuo lietuviškas motina yra ilgesnis ir ten pagal ritmą ne visada gali pritaikyti tą žodį, tai dažnai keičia močią. Tai, nesakau, kad būtent šiuo atveju taip reikėtų, bet viena iš galimybių yra ir tokia. Įdomus būna žaidimai pavardėmis, tai vėlgi to Reginos Ezeros taip pat yra Gala Kruodziniece. Kas ten kažkas kuris ten savo darbiniais reikalais įsiterpė.
Viskas aišku. Taip, čia mes peršokom truputį. Tai va, Galakruodziniece, na ir vėlgi vertėja palieka tą pavardę Galakruodziniece ir aiškina, vienas dalykas paaiškina tarimą, kaip, kad latviškai yra tariama Kruodziniece su uo ir išverčia į lietuvių kalbą. Na, čia vėlgi tai yra kalbamės apie išnašas. Ir toliau yra žaidžiama tą pačią pavardę, bet jau kalbama apie tėvą ir sako, taus papinčiai ne vis Galakruodzinieks, bet Galakatordzinieks. Na, žodžių žaismas, katorgininkas, nes, na, kontekstas toks, kad buvo įkalintas kalėjime, tai dėl to tas Kruodzinieks tampa Katordzinieks. Tai vėlgi, na, vertėja pasirūpina, kad skaitytojas, lietuvis skaitytojas suprastų kontekstą. Ne tik. Taip, na, apie vardus trumpai tiek. Dabar apie gyvulių vardus. Tai, na, nekalbu apie tuos atvejus, kur tiesiog yra, na, perkeltas latviškas pavadinimas, bet kai kuriais atvejais yra bandoma išversti, tik, na, man kai kurie vertimai sukėlė šiokių tokių abejonių. Pavyzdžiui, parsla, na, šiaip įprasta, kad tai yra snaigė arba snieguolė. Lietuviškai tai ir karvę pavadina snieguolė vertėja. Ir kitas atvejis, kai latviškai yra sniedzė, o lietuvių vertime snaigė, na, sakyčiau, kad galbūt sniegė būtų arčiau, nes mažybinė dar forma, tai būtų visai trečias variantas. Na, taip, čia visi. Snieguolio kokia sniegutė. Taip, irgi galėtų būti. Čia, na, tie pavyzdžiai tokie, kur man atrodo, kad vertėja gal ne iki galo įsigilino. Na, katinų ir vienas kitas katinas ir vienas kitas šuo pasitaikė tekstuose. Tai čia iš Daino Savotinios Anytos, tai yra šuniukas Kikas. Na, originale vienoje pozicijoje buvo mažybinė forma Kikinš, bet šiuo atveju kompensuoja tas deminutyvas šuniukas Kikas, nes, na, nors galėtų būti ir Kikutis, irgi turbūt nepakenktų. Dėl ko nustebau, bet gal aš nežinau. Čia buvo irgi iš Reginos Ezeros, Naktis be mėnulio. Latviškam tekste yra katė, kakenė, vertime kažkodėl virsta katinu. Ir kodėl pakeičia vardą, tai nelabai supratau. Nu, nepasakyčiau, kad Briska būtų, na, latviškas vardas toks, nu, kažkoks labai įprastas, nu, labai geras. Taip, taip, nu, Briska ir Briska, taip, ir nesupratau, kodėl tampa Miciu, bet, na, gal ne viską išmanau. Taip, dabar apie vietovardžius, jeigu kalbėtumėt, tai, na, be jokios abejonės čia vėlgi yra ir realių vietovardžių įvairiuose tekstuose. Ir dėja, netgi ta pati klaida, kuri dažnai būna ir spaudos leidiniuose ir šiaip kitose leidiniuose, tai vienas iš skausmingiausių atvejų apie Latvijos vietovardžius, jeigu kalbame, tai yra Cėsis, kur, nu, niekaip žmonės negali atsiminti ir suvokti, kad tai yra moteriškosios giminės daugiskaita. Ir visur, na, visaip kitaip, tik tai ne taip. Tai apie tai irgi esu rašiusi. Na, o jeigu jau kalbame apie tokius specifinius, būtent grožiniams kūriniams sukurtus, taip, na, įvairūs būna įvairios strategijos. Tai dažnai perteikia, tiesiog perrašo, sulietuvina, bet palieka, tarkim, Greka Tyrelis, nu, tai Greka Tyrelis ir yra, arba Zuosų Garša, irgi Zuosų Garša ir lieka.
bet kai kuriais atvejais, na čia pasitaikė tokie du ežerų pavadinimai, Lielais Velninš ir Mazais Velninš. Tai didysis Velniūkštis ir mažasis Velniūkštis, nu šiuo atveju, man atrodo, labai gražiai. Ir mažybinė forma, žinoma, Velninš, Velniukas ir dar kažkaip kitaip, yra tų sinonimų visokių, bet Velniūkštis visai gražiai dera. Kaimas Baltas Govscijams, tai Baltosios karvės kaimas, čia išversta, arba Uolių grava, akmenų dauba, taip, irgi turime vertimą. Dabar, kas įdomiausia ir kuo Lietuvos ir Latvijos kultūra skiriasi, tai yra tai, kad Latviai turi, Latvių sodybos viensėdžiai turi savo vardus, savo pavadinimus ir latviškai net ir vadinama maivardė, namų vardai. Žinoma, jų yra ir grožiniuose tekstuose, tik tai yra įprasta oficialiuose tekstuose, kad tie namų sodybų pavadinimai, jie yra rašomi kabutės. Grožinėje literatūroje įvairiai, kaip kuris autorius sugalvoja, taip ir daro. Iš arba tiksliau iš skaitytojo pozicijų, kuris skaito vertimą, tai turbūt tos kabutės yra labai naudingos, nes kai kuriais atvejais ne viską gali suprasti, jeigu nėra kabučių. Tai iš tikrųjų vertimuose įvairiai ir yra daroma, tai tarkim pirmasis pavyzdys biezumi, ir kabutėse yra biezumai, palikta tik tai galūnės sulietuvinti. Kitais atvejais, kas irgi nėra blogai, o netgi kai kuriais atvejais ir labai gerai, yra pridedama sodyba, kad būtų aiškiau. Tarkim, latviškai lygotnis laikam, kad iznāktu manējai pašas tuvākās kaimiņmājas. Tai latvių skaitytojas, aišku, jis supranta, kad tas lygotnis yra sodybos pavadinimas. Jeigu tik išverstų lygotnis, tai lietuvių skaitytojas gali to ir nesuprasti. Šiuo atveju lygotnių sodyba, kaip ir nuteikia, kad tai yra tam tikri namai. Yra kai kuriais atvejais vėlgi pasitelkiamas aiškinimas arba vertimas, vėlgi komentarai išnašose. Tai pavyzdžiui, tos Silapūpėži ir Dzegužlėjas, tik, matote, originaliai yra kabutėse latviškam tekste, vertime be kabučių, tik tai tiesa vertėjų paaiškinimai išnašose ten kabutėse, bet tai ne pats tas sodybos pavadinimas. Ir tie Silapūpėži ir Dzegužlėjas yra aiškinami. Dabar toks atvejis, kur, manyčiau, yra ne ta pati reikšmė vertime, kas norėtų pasakyti originale. Uzsniegiem aiziet varu pati. Žodžiu, aš galiu nueiti į tą sodybą pati, nereikia manęs ten lydėti ir panašiai. O lietuviškai yra išversta pas sniegus, kitaip tariant, pas tuos žmonės, tą šeimą, kuri gyvena toje sniegų sodyboje. Tai, visai kitokia aliuzija, nes nors aišku, sodybų pavadinimai gali būti susiję su šeimos giminės pavardė, bet nebūtinai. Kiekvienas naujas savininkas jis gali ar pakeisti, ar tiesiog nusipirkęs tą sodybą gali pasilikti tą patį senąjį pavadinimą ir tada tarsi toks nesusikalbėjimas išeitų. Tai, šiuo atveju reikėtų vis dėlto versti į sniegus, jeigu jau, net jeigu ir parašyta be kabučių, bet turim omenyje tą vietą, ne žmonės, kurie ten gyvena. Gražus mano akimis pasirodė Dainos Savotinios Anytoje pasirinktas variantas, yra sodyba Lydekas ir, Lydeka, aišku, Lydeka, bet yra ir kiti sinonimai ir šiuo atveju vertėja Bronė Balčienė
pasirinko Lydžiai, sodyba Lydžiai ir tikrai atitinka tą sąvoką ir gražiai skamba. Ne toks vadovykęs, arba gal aš ne taip gal supratau, bet yra sodyba Smiltynės, išverstas Smiltynė. Smiltynė šiaip latviškai būtų Smiltainė, smėlėta vieta. Čia tas Smiltynės kaip ir smėliukas, nors gal ir Smiltynė neblogai skamba. Čia dar keli pavyzdžiai. Taip. Ir atvejais, kai mano manymu neteisingai yra išversta, tai yra Vecais-Sili ir Jaunais-Sili. Vertėja yra pasirinkusi atitikmenis senšiliai ir naujašiliai, nors šilai yra sili, o šiuo atveju yra aisili, užušiliai. Ir yra kitame sakinyje, tiesa ne apie sodybą, bet apie kitus dalykus kalbant, tai yra kalbama apie užušilio pievas. Tai šiuo atveju turbūt buvo galima naujieji užušiliai ir senieji užušiliai, kad nebūtų prarasta ta lokacija tikroji, nes ten yra labai svarbios tos sąvokos. Taip, apie spaudos leidinius užsiminiau, tai irgi yra daroma įvairiai. Kai kuriais atvejais yra paliekamas latviškas pavadinimas, iš tikrųjų su tais vadinamaisiais simboliniais, ar kaip mes tos pavadinimus traktuojame, juos galima palikti originalo formą. Čia net ir oficialiuose tekstuose, grožiniame tekste, žinoma, renkasi vertėjas. Tai radau įvairių pavyzdžių. Tarkim, Atpūta buvo toks prieškario žurnalas populiarus, tai jis ir paliktas tas pavadinimas ir vertime, bet kitame tekste, čia jau kitas kūrinys, tai yra išversta kaip poilsis. Mano akimis, mano tokiam jausmui labiau priimtinas vis dėlto palikti Atpūtą, nes tas poilsis tada, galvoju, o koks čia tas žurnalas, kas tas toks yra. Taip, tas panašiai su Tėvija, laikraštis Tėvija, irgi vertimuose, čia Ezerus Šilo baladėje, yra palikta kaip Tėvija, o kitame tekste irgi Ezerus, bet vertėja kita, yra išversta Tėvynė. Nežinau, nelabai man patiko. O kadangi šiuo atveju tikrai buvo tas atvejis, kai skaičiau lietuvišką pirmiausia, tai nustebau, galvoju, kas tas kaimo gyvenimas tokį. Ir tada tik tai, vėliau taip pagalvoju, turbūt bus laukų dzīvė. Paskui pasiėmiau originalą, taip tikrai. Čia tokie labai jau ryškus pakeitimai. Aš tai vis dėlto būčiau palikusi ir vienu ir kitu atveju originalus latviškus. Ir Ceinė, irgi kova. Rygos balsas. Žinoma, vertėjų pasirinkimas galima ir taip, aš gal kai labiau pripratusi prie to latviškojo konteksto, tai man norėtųsi vis dėlto latviškojo. Suprantu, kad Ceinė gal dėl diakritinių ženklų nėra labai patogus žodis, nes jis iš karto vizualiai iškrenta ir tada dar klausimas, kaip lietuvių skaitytojas, kaip jį perskaitytų, jeigu reikėtų perskaityti. Tai gal šiuo atveju ta kova gal ir tinkamas būdas. Čia visą tai, ką aš kalbu, tai nereiškia, kad aš kažką ar peikiu, ar kažkaip neigiamai gal vertinu, išskyrus tuos atvejus, kur tikrai matosi, kad yra netikslių dalykų. Bet šiaip, tiesiog svarstai, galvoju, ar čia taip gerai, gal kažkaip kitaip buvo galima ir tai, tiesiog pasvarstymai tokie man.
Taip, gaminių pavadinimų nedaug, bent jau kol kas aptikau, bet vienas buvo įdomus apie gėrimus tam tikrus, kemerų rūgtais ir kalnų ozolas, kalno ozolas. Tai ir kemerių karčioji, ir kalnų ąžuolas, šiuo atveju, žinoma, gal ir tas vertimas yra tinkamas ir gražus būdas, kaip iš šnekamosios kalbos formos kemernieks, visiškai pakanka žodžio kemerų ir irgi, mes suprantame, apie ką yra kalbama šiame kontekste. Taip, tai apie tikrinius žodžius buvo tiek. Dabar apie istorinių realijų pavadinimus. Tai pirmiausia, apie daugelį tekstų pasitaikė istorizmas aisargė. Ir tai yra aisargas Latvijos karinės organizacijos narys, čia pagal dvikalbį latvių lietuvių kalbos žodyną 2003 metų. O grožiniuose tekstuose dažniausiai ir perteikiamas būtent taip pat aisargė. Ir čia keletą variantų. Ir aisargo balai, kaip mato, pavyzdys iš Maro Zalaitės Rojaus paukščių, vertėjos pastaba, aisargai Latvijos karinės organizacijos narys, kaip aš ir minėjau, žodžiu, taip kaip ir žodynė yra paaiškinta. Yra net ir moteriškos giminės forma, radau aisargė. Ir toks būdas, tai, kad yra paaiškinama komentare, tai yra, man atrodo, pliusas, nes tik perteikus tą žodį man gali būti ir sunku suprasti. Gana dažnas atvejis buvo mežabralį arba kažkas pametusi, tai mežabraliai ir miško broliai ir miškiniai ir kitose kontekstuose jie yra vadinami zalbikščiai arba zalsvarčiai pagal aprangą. Čia aišku reikia atsižvelgti į laikotarpį, kada yra rašyti tie romanai. Čia yra tarybinis laikotarpis ir aišku ten jau tas požiūris, čia apie tai mes nekalbame, bet pagal tą aisargų aprangą jie taip būdavo vadinami. Vertimuose ir vienu ir kitu atveju žaliakelniai. Nors tas svarki labiau atitinka, tai yra švarkas, bet šiuo atveju yra ir vienas ir kitas pavadintas pagal kelnes, pagal tą kelnių pavadinimą. Čia vėl meža liaudis ir latviškam tekste, ir išversta miško žmonės, pažodžiui, ir miško broliai. Tai jeigu apie lietuviškus sinonimus, tai galima paskaityti Aurelijos Gritėnienės straipsnį, kur yra labai išsamei apie šio tipo partizanų pavadinimus pokario yra išsamei rašyta. Taip, dar toks istorizmas Maspulks. Čia buvau nustebusi, kai vėlgi skaičiau lietuviškai, galvoju, kas tas mažųjų būrelis. Niekaip negalėjau suprasti, paskiau, vėlgi galvojant apie tai, turbūt Maspulks. Taip. Tai šiuo atveju, man atrodo, vis tiek buvo galima pasielgti panašiai kaip su aisargais, paaiškinti išnašoje, kad tai yra, tam tikra jaunimo organizacija Latvijoje, o neversti mažųjų būrelių. Ir kitas dar buvo tekstas Maspulcenė. Čia yra jau pritaikyta lietuviška realija. Iš esmės tai žinoma yra tas pats, bet tie jaunieji
jaunieji ūkininkai visur buvo. Taip, taip. Čia Na, arba tada buvo galima tas maspulkė ir pagal analogiją, kad Lietuvoje panaši organizacija jaunieji ūkininkai. Tada tas komentaras kitoks. Ne? Na, taip. Galimas variantas, na, o čia, kaip matėte, buvo tas mažųjų būrelis. Taip, na, tas ne. Na, Zemesargė. Zemesargė vėlgi yra ir taip pat išnašoje, tai va, Zemesargo atitikmuo Lietuvoje šauliai. Tai va, ir su tuo maspulke arba tais jaunaisiais ūkininkais buvo galima tokiu pat būdu pasielgti. Žodžiu, tą paralelę su Lietuva, kad tas pavadinimas atsiskleistų. Ne tiek, kad tas reiškinys, suprantu, kad reiškinį mes turime ir vienoje, ir kitoje šalyje panašų. Taip, dar toks buvo, keletą atvejų pasitaikė Latvijos laikai, Latvijos laikai, čia kalbam apie pirmąją Latvijos Respubliką, na ir vienur Latvijos laikai, kitur Ulmane laikai, vėlgi pagal tai, kieno buvo valdžia. Na ir vertimuose, tai vėlgi ir Latvijos laikai, ir prie Ulmanio arba Ulmanio laikais, irgi gražu tinka. Na, iš naujesnių realijų, čia jau galima ir apie Tautos frontą, tai aišku, naujas, tai Tautos fronto kongresas. Apie tai kalbama. Vadinom liaudies frontą. Taip, ir va, tai ir yra, kad šiuo atveju čia lyg arčiau to latviškoje, bet tada buvo liaudies, taip. Ir aš bijau suklysti, bet man atrodo, kad aš kažkur jau šaltiniuose irgi esu mačiusi būtent fiksuotą liaudies frontą. Taip. Na, čia ir vienas iš tų retųjų atvejų, kai ir Lato pavadinimas atsiranda, na, čia jau irgi istorizmas, na, jau net keletą kartų tapęs istorizmu, nes vienu metu buvo aktualizuota leksika, dabar jau istorizmas, tai, na, žinoma, išversti nėra sunku. Įdomesnis pasitaikė toks žargoniškas sančiks iš Santims. Na ir vertėja taip pat, na, išnašoje paaiškina, iš kur tas žargonas, nuo kokio žodžio atsiradęs. Na, bet čia reikia atkreipti dėmesį, kad tas sančiks, ir man atrodo ten apie Zemesargus, kur buvo, tai yra iš Rasos Bugavičiūtės Pėcės berniukas, kuris matė tamsoje. Ir tas kūrinys, na, jis yra paauglių auditorijai skirtas. Tai aišku, čia tie aiškinimai, na, jie yra šiek tiek kitokie. Ir na, turbūt, kad tas paskirti adresatas gal šiek tiek lėmė pasirinkimą. Na, brīvības piemineklis arba Milda, liaudyje vadinama. Na, čia yra iš Noros Ikstenos motinos pieno. Na, nežinau, ar reikėjo deivės Mildos. Man atrodo, kad būtų geriau buvę, kad tiesiog liaudyje vadinamas arba žmonių vadinama Milda, nes čia ta deivė toks labai jau, na, su pakiliai, iškiliai. Nors taip, žinom, kad tą tokią deivę turime. Taip, ir dabar dar valgių pavadinimai. Irgi labai įdomus leksikos sluoksnis. Kai kuriais atvejais, net ir sunkoka paaiškinti, bet, na, jaučiu, kad ne visai taip, kaip reikėtų. Čia sacepusi grozo ar pyragiem, dažādiem naškiem, na, pintinė pyragų. Na, man tie latviškieji pyragi tai yra pyragėliai su lašinukais, o lietuviškas pyragai, na, nežinau, ar būtent taip suprasim.
Tai gali būti, tiesiog bandelės, bandos kažkokios ar dar. Bet, žinoma, aš negaliu patvirtinti, kad būtent tie pyragai yra, būtent tai, ką aš įsivaizduoju. Gal autorė yra kitaip supratusi. O kitame, vėlgi, pyragus tu neįscepi. Bandelį tu neiškepiai. Turbūt galėtų būti, bet manau, kad čia dar buvo galima. Pyragėlių, taip, mažybinė forma būtų geriausias variantas ir... Tai negali būti pintinė, du pyragus. Ir tos bandelės irgi, nes bandelės, ten gali būti ir su varškė, ir su dar kažku, o čia būtent tie su lašinukais pyragai. Manau, kad taip, nors patvirtinti negaliu. Dar vienas toks... Lyg atrodo paprastas dalykas, bet manau, kad vertėjai irgi nebuvo lengva. Rukmaizė, juoda duona, arba šiuo atveju ruginė duona. Ką aš turėčiau daryti? Tai gal jau, tas trukmė turbūt baigėsi, ne? Kluona maizė, šiuo atveju yra aprašomuoju būdu, kad yra ta duona krosnyje kepta. O baltmaizė, va čia pyragas, čia jau kaip ir tinka geriau negu ten anam kontekste. Kaip ir sakau, atrodo, net ir duona, bet ir tai tam tikrų skirtumų yra ir būna kartais sudėtingai. Liaudiškas pavadinimas, latviškas debesmanna, vienas iš deserto pavadinimų. Žinoma, tai yra liaudiškas, nes oficialiai tai yra užpūtenis. Ir jeigu žiūrėtume oficialų vertimą, tai būtų musas arba putėsiai. O tas debesmanna, dvi reikšmės, viena reikšmė frazeologinė, dangaus mana, o antra tai jau tas desertas. Ir čia man tiesiog palikau aš tą pavyzdį, sakinį iš kito žanro teksto, nes atskleidžia tokį, tam tikrą skirtumą tarp lietuvių latvių. Nors atrodo, kad nėra dviejų panašesnių šalių už Lietuvą ir Latviją, Rūta vis tik patyrė naujovių. Lietuvoje niekada nebuvo mačiusi tekščių, gardžių į avietės panašių miško uogų, niekada neragavo patiekalo dangiškoji mana. Tai, šiuo atveju tai yra Rūtos Muktų Pavelos tekstas, nes buvo apie jų šeimą aprašymas. Tai va, dangiškoji mana. Ir grožiniuose tekstuose taip pat. Čia toks žaismingas, kaip vaikas, kadangi čia esmė yra, mergaitė yra gyvenusi Sibire ir grįžta į Latviją ir nelabai kartais ta latvių kalba jai irgi tokia aiški, tai ji klausia apie tą debesų putrą, o močiutė nesupranta, kas per putrų, ir tada tą debesmaną, taip, jau tą dangaus, tai dangiškus manus, čia, dangiškoji košė, dangiškiai manai, bet čia jau grožinio kūrinio galimybės šiuo atveju pasitarnauja, nes tikrai galima įvairiai, jeigu tai būtų kažkoks receptų knyga, tai taip žaismingai nepavyktų, ten jau reikėtų putėsiai, bet ir latviškam tekste taip pat yra zemenių spūtenis, jau nebe zemenių debesmanna, nors tikėtina, kad žmonės labiau taip pasakytų, bet ir vertimas yra atitinkamai putėsiai. Dzervenių, čia vėl kontekstai truputį kitokie, bet pats tas žodis ir putėsiais, ir dangaus mana pavadinti, bet čia žinoma jau perkeltinės reikšmės apie spalvas ir panašiai. Dar vienas gaminys, dar vienas desertas yra buberts, nes ir tokį atradau, čia iš pieno, mano arba kvietinių miltų, cukraus ir plaktų kiaušinių. Ir vecmam man varija bubertų ar dzervenių kyselį. Tai buberta ir vėl yra išnašoje vertėjos paaiškinimas, kad tai yra
saldus mano kruopų desertas. Na ir čia dar vienas toks. Taip. Na, visiems mums, kurie domimės latvių kultūra, labai aišku, kas yra Janių sėrs. Koks jis yra ir kaip. Na, čia pavyzdžiai irgi iš kitokių žanrų tekstų, bet vienu atveju yra išversta joninių sūris, kitu atveju tiesiog kmynų sūris, čia kalbama apie joninių šventę, o grožiniuose čia tekstuose tai radau vieną Reginos Ezeros, Janių sėrs, tai joninių sūris. Na, abstrakčiai, taip, yra pažodinis vertimas joninės Jani, bet, na, vėlgi skaitytojas turi turėti nuovoką, koks tas sūris yra, nes, na, perskaičius tokį junginį, jeigu nežinai tos kultūrinės realijos, tai mažai informacijos iš to ir gauni. Gerai, joninių sūris, tam tikras pavadinimas ir tiek. O kad tai yra tam tikra sūrio rūšis, čia jau reikia žinoti. Na ir štai Vytauto Liūdeno vienas iš eilėraštukų vaikams ir vadinasi Janių sėrs, joninių sūris. Na, šiuo atveju, žinoma, tai yra poezija ir čia, na, gal ir nėra taip svarbu tą tikrai kontekstą suprasti, esmė yra laikotarpis, kada čia visas veiksmas vyksta. Dar įdomus dalykas, dar vienas patiekalo pavadinimas, na, kepinio pavadinimas klingeris. Ir dvikalbėme žodynė tai ir riestė, ir kringelis šnekamosios kalbos formos, o tekste labai įvairiai ir sakyčiau, ne visai tinkamai, bent jau pirmuoju atveju, nes riestainis, na, tai yra baranka, kitaip tariant, na, liaudiškai, ne? O čia yra kalbama apie tą riestę, nes toliau yra klausimas su razinomis. Nu, riestainis su razinomis gal ir gali būti, bet turbūt tai nėra pats tipiškiausias būdas. Tada jau geriau yra rinktis tą riestę, nes tai yra tam tikra aišku, bandelė, čia yra didesnis kepinys, bet bent jau ta forma tokia galėtų būti. Dar vienas su tuo pačiu klingeriu yra ūdens klingeris, tai būtų arba didriestainis, arba beigelis pagal įvairius šaltinius. O tekstai buvo tokie. Na, čia mano akimi žiūrint, tas kringelis visai gražiai įsikomponavo būtent tas šnekamosios kalbos, na, o kitame pavyzdyje čia yra žydų klingeriukai irgi. Na, čia kadangi mano pavyzdys yra kursyvų, tai tas klingeriukai išskirti, tekste buvo atvirkščiai romane. Yra kursyvų tas žodis klingeriukai parašyti. Na ir dar pilkieji žirniai. Radau tokius tekstus, tokius pavyzdžius, Pelekė Zirnė, originalo tekste ir išversta pilkieji žirniai. Kitas atvejis buvo latviškam tekste tiesiog Zirnį, bet kadangi kalbam apie kalėdinį laikotarpį, tai aišku, kad yra kalbama apie pilkuosius žirnius. O, na, vertime, žinoma, atitikmo žirniai, Zirnė, čia didelių sunkumų nekilo. Bet šiuo atveju, kodėl aš įtraukiau tuos, nes tie pilkieji žirniai yra tikrai specifinis latvių dalykas, latvių kultūrai. Ir, na, žinom, kad tai yra kalėdinis, na, naujametinis valgis. Ir, na, kai perskaitom tiesiog Zirnį, na, gali apie bet kokius galvoti. Tas pilkieji, vėlgi, turi žmogus žinoti, taip kaip ir su joniniu sūriu. Pavadinimas joninių sūris abstrakčiai paėmus be kultūrinio komponento, jis nedaug ką pasako skaitytojui. Ir čia su tais žirniais irgi. Arba, kad ir tas pats vertimas pilkieji žirniai, na, jeigu tu nežinai, pilkieji, gal kažkokie yra keistai, bet gal.
Ir taip, dar aprangos pavadinimas, vienas žodis pasitaikė, na, tiek, kiek aš peržiūrėjau, žinoma, gal yra ir daugiau. Villainė, tai na, didelė, arba vilnonė skara, arba skara. Na, vėlgi čia gan sudėtinga, kaip ir yra tas atitikmuo, bet, na, tai kažko lyg trūksta, lyg norėtųsi kažkokio dar paaiškinimo, kad tai yra, na, ne ta skara, kurią gobė ant galvos, bet ant pečių ir na, tautinio rūbo. Ir dar vienas buvo įdomus, juostelė prievytė. Prievytė, na, vienas iš atitikmenų žodyne tikrai yra juostelė. Bet šiuo atveju prievytė yra tautiniais raštais marginta ir panašiai. Tai tas, kad juostelė kištelėjo į romaną, na, bet kokia gali būti juostelė, nebūtinai prievytė. Tai čia, na, vėlgi šiek tiek netenkama to tautiškumo. Na ir turbūt aš matau, kad jau mano laikas kaip ir sutarėm eina į pabaigą. Ir kaip jau sakiau, apie tas etnografinės, na, tai iš dalies ir švenčių pavadinimai, tai tiesiog gal parodysiu vieną kitą pavyzdį, nes jau minėjau, kad apie joninių leksiką esu rašiusi ne vieną straipsnį, tikrai juos galima rasti ir tame straipsnių rinkinyje 2012 metų ir gimtojoje kalboje buvo publikacija, tai tikrai galima pasižiūrėti. Tiesa, čia matau, yra iš Pievagrybių testamento toks įdomus atvejis, kai yra paminėtas lyguotnis, tai tariant dainos, kurios yra dainuojamos per jonines, o vertime jos yra pakeistos tiesiog linksmybėmis. Tai visiškai kultūrologinė konotacija yra prarasta, na, bet kitais atvejais, na, kitaip yra elgiamasi. Tai turbūt, kad tiek ir būtų mano pamąstymų, pastebėjimų, o čia yra jau, matote, Latvio originalai tų kūrinių, kurių vertimus žiūrėjau, kur kažką radau. Manau, kad yra ir aišku, yra ir daugiau, bet, na, kol kas tiek. Na, čia vienas kitas literatūros, viena kita pozicija. Tai ačiū už dėmesį ir dabar jau lauksiu komentarų, klausimų ar šiaip kokių minčių. Taip, tai labai ačiū, Regina, labai įdomu klausyti ir tuos konkrečius pavyzdžius, ir jų aiškinimus, ir galimas versijas įvairiausias. Tai gaila, aš nematau auditorijos ten vietoje, tai jeigu būtų ar klausimų iš auditorijos, ar nuotoliniu būdu, prašom, dabar yra proga teirautis ar komentuoti. Tada pastaba dėl moterų vadinimo ienėm prigrent prie vyro. Tiek tos savo pavyzdį pasiliksiu tau. Mes, tarkim, kaiminystėje gyvenusią moterį vadinom Osmanienė, tai buvo Krymo totoriaus Osmano Devletovo žmona. Tai čia iš mano, o šiaip iš kultūrinės Vileišienės taip ir būdavo vadinamos, kuri Vileišienė, tai ar Petrienė, ar Jonienė. Tai buvo labai dvi skirtingos Vileišienės. Tai šita tradicija dėt ir prie vardo ienė ir lietuvių kultūroje, mano supratimu, yra. Taip, galėtų tai būti, bet sakau, kad čia vis dėlto labiau yra įprasta prie pavardžių. Bet kad yra. Tai žinoma, iš konteksto ten irgi matosi, kad tai nėra pavardė, nes jeigu yra veikėjas, yra Valters, tai jo žmona, taip, aš suprantu tą visą. Ir dabar dar vienas klausimas.
jūs kaip tokį adekvačiausią įvardą pasirinkot be ekvivalentė leksika. Tai mano galvoj tai leksika, kuri neturi ekvivalento, bet mes kažką, man ta neekvivalentinė leksika atrodė kažkoks, na, taip neatitinka, bet šiek tiek kažkas tokio, nes be ekvivalentė man tas pats, kad būtų ekvivalentė, tarkim. Taip, čia yra ir kaip sakome, štai tas neekvivalentinė leksika, čia buvo Ambraso Sasnavas kažkada vertimo teorijoje, o tas be ekvivalentė, tai Gudavičius mūsų profesorius. Nes be ekvivalentės leksikos pavyzdžių, aš kaip tik skaičiau Šalamovo vertimą, Šalamovo atsakymų vertimą į lietuvių kalbą, kur visi dohodegos, robotegos, blatnieji, va čia yra be ekvivalentė leksika, nes nieko nesugalvoti, tenka telktis ana ir aiškiai. Taip, bet čia irgi kai kurie, žinoma, ne visi tie atvejai tokie yra, bet kai kurie tikrai tokie yra, bet tai, kad turi tą ekvivalentą surasti, be jokios abejonės, jeigu nori tekstą išvesti. Tai čia ne visai ekvivalentas, bet kažkas tokio. Taip, ir dėl to man netinka ta lakūna, kur yra, lakūna, čia vieta, tai tu jos negali palyginti. Terminas, praleidimas, išleidimas kažkas. Tai ačiū už tos pamąstymus, čia dar aišku. Ne, čia visai pamąstymai. Bereikalinga, nereikalinga. Taip, ačiū. Dar bus galima ir pasvarstyti, pasižiūrėti. Aš noriu pasiteirauti su tais sodybų pavadinimais. Be abejo, yra labai matyt gerai, kada yra kabutės, nes kitaip yra sudėtinga suprasti. Ir ten buvo toks pavyzdys Lygotnių sodyba. Tai jeigu prieš tai skaitytojas matė, kad tai yra sodybos pavadinimas, viskas tvarkoja, bet šiaip jau lietuvių skaitytojas, skaitydamas Lygotnių sodybą, jis turės galvoj, kad čia yra pavardė. Ir geriau matyt būtų, ar aš dabar paklausiu, ar ne geriau būtų versti tiesiog, taip, gal gremėzdiškiau, bet sodyba Lygotniai. Nes Lygotnių iš karto mūsų skaitytojų jam suponuoja kaip pavardę automatiškai. Taip, kai kuriais atvejais gali, aš dabar nebeprisimenu ten to konteksto, čia buvo Ezeros, ar ten, man atrodo, nebuvo tie savininkai, ne tokios pavardės, o čia tiesiog sodybos pavadinimas. Tai dėl to man pačiai irgi patinka, kai yra kabutės. Ir tiesą pasakius, buvau ir nustebusi, kai aš tos latviškosius tekstus pradėjau žiūrėti ir žiūriu, kad yra nemažai to, ir pačiam latviškam, kad neberašo kabučių. Čia, nežinau, gal dėl to, kad grožinis tekstas, o aš lig šiol gal labiau žiūrėdavau kitokius tekstus, ten visada kabutės ir tada labai aišku, kad čia yra pavadinimas, sodybos pavadinimas, o kai tokie atvejai, tai tikrai tavo tas pasiūlymas, kad sodyba Lygotni, žinoma, būtų geriausias. Redaktai, jeigu bus redaktai. Kilminė. Galima, aišku, žurnalas Pergalė, bet šiaip... Arba bent jau tas Lygotnių sodyba, bet tada tą Lygotnį rašyti kabutėse. Tik tai, šiuo atveju turbūt, kadangi originale nėra, tai... Taip. Va, matau, Laura kelia ranką. Sveiki, ačiū labai už tokį įdomią paskaitą. Man iš praktinės pusės labai buvo naudinga paklausyti ir pamatyti vienoj vietoj įvairių vertėjų sprendimus, kaip jie elgėsi su tom komplikuotom vietom. Ir čia dar
prisidėdama prie tų sodybų pavadinimų, tai va dabar kaip tik su studentais skaitysime Edvardo Virzos Straumėnus per seminarą ir pagalvojau, kad jeigu pridėjus sodybą prie šito pavadinimo, tai na irgi būtų per siauras tas apibrėžimas, nes na tie Straumėnai tai ir patys žmonės, ir sodyba, ir ten daug visokių prasmių telpa į tą pavadinimą. Tai šiuo atveju, man atrodo, ir Ženkelytė vertusi tą kūrinį, kurį paliko Straumėnų, tą įvardinimą, jinai buvo teisi. Na, ne visada mes galim. Ir jeigu kabutės uždėtum ant kūrinio pavadinimo, tai irgi būtų keista. Tai na, įvairiausių tų variantų gali būti ir čia tikriausiai kiekvienas atvejis yra individualus ir reikia konkrečiai žiūrėti, kuris tas variantas tikslesnis būtų. O šiaip dar, na, tokį gal komentarą norėčiau dėl tų realijų, kai yra verčiami žurnalų arba laikraščių pavadinimai, tai čia vis dėlto manyčiau, kad gal vertėtų versti, na bent jau aš laikyčiausi tokios nuomonės, dėl to, kad man atrodo, tas vertimas lietuvių skaitytojai gali būti iškalbingas, perteikti na tam tikrą semantinę reikšmę ir nurodyti laikotarpį, na tarkim, Cynė, kova, ir aš tą dariau, verčiau būtent šito žurnalo pavadinimą kova, nes na, man tai atrodė svarbi ta semantinė funkcija. Čia Švino Skonio vertimą turiu galvoje. O šiaip aš pati kaip vertėja esu linkusi aiškinti išnašose tam tikras realijas. Na, čia buvo irgi tokių pavyzdžių pateikta, bet žinau, kad leidėjai, atsiprašau, dažnai nemėgsta tokio dalyko, ir nu čia kaip ir minėjot Regina, paauglių literatūroje, na irgi galbūt keistai atrodytų tos išnašos, tai irgi, na čia tokie probleminiai dalykai, kuriuos turbūt kiekvienas vertėjas ir kiekvienas mokslininkas analizuojantis vertimus kitaip interpretuoja. Tai čia tiesiog mano pasvarstymai, aš jokio klausimo net ir neturiu. Ačiū. Taip, aš apie tai ir pradžioje ir sakiau, kad tas pasirinkimas, perteikimo būdų jų yra labai daug įvairių ir kiekvienas, na, tai priklauso ir nuo leidinio, ir nuo redaktorių, be jokios abejonės, arba leidėjų, ir nuo pačių vertėjų. Tai žinoma, kad galima ir vienaip, ir kitaip, bet, na, man atrodo, kad pats svarbiausias dalykas yra vertėjui, kad jis turėtų įvertinti arba įsivertinti, kaip skaitytojui būtų lengviau suprasti būtent tą semantinę ar ten kažkokį kitą krūvį ar kultūrinį. Tai tie komentarai, suprantu, kad leidėjams gal ir nepatinka, mes, kai jau mokslinius tekstus rašom, esam pripratę prie tų išnašų, tai kaip ir nekenkia, tai manau, kad ir tuose vertimuose, žinoma, kiekvieno žodžio nepaaiškinsi, per daug irgi negerai. Bet tokius labai specifinius, tai išnašose aiškinti tikrai yra verta. Tik tai, na, klausimas tada, ar aiškinti tą realiją, kuri yra nuo šiol tai latvių kultūroje, ar ieškoti paralelių panašumų su lietuvių kultūra. Jeigu galima rasti, nu, kaip čia buvo tie žemės sargių krašto gal apsaugos, arba ten jaunieji ūkininkai, Maskvauki, tai gal tada per tą panašumą galima. Bet, nu, taip, jūs teisi, tada jau kiekvienas vertėjas renkasi, kas jam arčiau širdies. Nebent, tarkim, dėl to poilsio, mano supratimu, kas iš to, nu, jeigu žinai, kad yra lietuviškas žodis atsipūsti, tai ta atpūta viskas tvarkoj, bet ar visi skaitytojai susies, tuo labiau, nu, tokių poilsių, pliažų, palangų, ar dar, jeigu tai nėra kažkoks labai... Ir dar norėjau paklausti ir Lauros, ir jūsų, o kaip latviai, versdami į latvių kalbą, tarkim, elgiasi su PVZ aušra, ar dar kokiu bendriniu žodžiu, kuris yra tapęs, tarkim, žurnalo pavadinimu. Aš turiu galvoj nemokslinę spaudą. Net ir negaliu pasakyti. Įtariu, kad išverčia garantuotai.
Ne visada, ne visada. Tikrai Vigmantas galėtų žinoti geriau, nes jis dar Ne visada yra, aš kiek dabar vat skaitinėju ir ten tuos va, būtent latvių autorius, kurie apie Lietuvą rašo, tai labai įvairiai. Kartais būna verčia, kartais kaip moksliniam tekste būna, kad parašo latviškai, kabutėse parašytas lietuviškas pavadinimas. Įvairių, žodžiu, aš tokios kažkokios sistemos nematau, bent jau aš savo akimis žiūrėdamas. Dabar prisipažinti. Kita vertus dar va, man truputėlį vis tiek, va, čia ką Laura minėjo dėl vertimo, nes labai įdomiai skamba lietuvių laikmeto. Tai vis tiek, na, tas skaitytojas, ten aš tą pavyzdį užsirašiau, nu kažkaip jis išsiverčia savo pasąmoniškai, kad tai yra laikmečio. Tai toks va parašymas latviško žodžio, kuris labai panašiai skamba į lietuvišką žodį, kaip tėvija ar laikmetas, tai man atrodo truputėlį žaidžia tokią stilistinę klausą skaitytojo. Tai geriau jau laikmečio, geriau jau tėvynė. Man taip atrodo, aš jau, jeigu būčiau vertėjas va ten tų vietų, aš būčiau būtinai vertęs į lietuvių kalbą. Nes, nu kažkaip, jeigu skamba nepanašiai, nu tada gali cynę kažkaip ten tuos diakritinius ženklus arba į ilgąją tiesiog rašyti ir dar minkštumo ženklą. Na, žodžiu, čia matyti skonio reikalas, bet va, mano estetinė klausa ir stilistinė klausa laikmeto nepriimtų, aš verščiau laikmečio. Ar čia aš klaidingai daryčiau, nežinau. Dabar va, taip pat savęs klausiu ir jūsų klausiu visų. Kad čia turbūt nei klaidingai, nei neklaidingai. Čia, na, kaip apsisprendė, jeigu visam tam kūriniai, tai turbūt galime taip. Bet, na, pavyzdžiui, man tas laikmečio čia dar, na, kaip ir pats sakei, kad labai panašu, bet atpūta ir poilsis, nu, man visai nesiderina, nes aš žinau, kas yra atpūta. Ir kai pamatau, kad yra poilsis, nu, čia man skirtingi dalykai. Poilsis gali būti bet koks žurnalas. Kitas. Bet Regina yra tas dalykas, kad jūs skaitot kaip žmogus, kuris jau moka latvių. O tas žmogus, kuris tik tai pažindinasi su latvių kultūra per lietuvišką vertimą, tai tas vertimas jisai suteikia informacijos ir maksimaliai tos informacijos norisi perduoti. Tai man atrodo, kad ir išnaša, ir vertimą šiuo atveju tų laikraščių, tai tą informaciją tiesiog padidina. Ir lygiai tą patį aš dariau su gatvių pavadinimais, kai man teko Mario Berzinio Švino skonį versti, nes, na, tie latviški, jie absoliučiai nieko nesako, kadangi jų ten buvo didelė koncentracija, tai būtų labai apkrovę tekstą, tai aš pasirinkau versti. Bet, na, čia tiesiog yra vertėjo pasirinkimas ir reikia tada nuosekliai jo laikytis per visą kūrinį. Taip, būtent tai aš irgi norėjau. Na, prisipažinsiu, dar Švino skonio neperskaičiau, nors ačiū, tada dovaną gavau iš tavęs, bet iki to dar nepriejau, bet tikrai žiūrėsiu ir skaitysiu tikrai. Ir dar, jeigu galima, dėl tų kulinarinių terminų, man dėl tų visų klingeriukų, ypač kur yra aiškiai žydiškos kilmės tie kepiniai, tai man atrodo, kad reikėtų vis dėlto orientuotis ne į latviškąjį vertimą ir ne į latviškąją realiją, bet į tą originaliąją žydiškąją realiją ir žiūrėti, kaip toje originalo kultūroje šitas terminas ir tada bandyti atitikmenį rasti būtent žydiško termino, o ne to latviško atitikmens. Na, čia irgi toks. Taip, na, tas man buvo pirminis variantas, ką aš iš karto pastebėjau, tas klingeris. O paskiau tas ūdens klingeris jau atsirado tiesiog tekste ir tada aš pradėjau, nu, pasižiūrėjau, kad tai yra tas beigelis vadinamas, ne tas klingeris. Žinoma, šiuo atveju žydiškos kultūros tas gaminys. Bet tai yra kringelis, kurį visi lietuva. Kringelioti, būtent taip rašyti visai kaip. Kodėl? Gali puikiausiai, nereikia nei to. Ta riestė man yra apskritai kažkoks dirbtinis žodis visiškai. Kringelį visi supras. Ne, aš tai riestės tai nesuprasčiau, galvoju, ne tik už riestą, o ne su riestą.
riesta. Ten yra suriesta, Taip. o riesta tai tik tai kažkokie ragai. Na, taip. Riesta. Bet taip. Aha. Ar būtų dar kokių? Yra. Vieną klausimą dar turiu. Tarkim, ir latviai, ir lietuviai, kaip žinia, transkribuoja užsienietiškas pavardes ir transkribacijos tos taisyklės yra skirtingos. Ar nebūna taip, kad užsienietiškos pavardės latvių literatūros vertimuose į lietuvių kalbą staiga pasikeičia ir kažkokios klaidos atsiranda su prancūziškomis, vokiškomis pavardėmis? Na, apie tos tikrinius vardus žinoma, dėl to aš ir sakiau, kad aš nenoriu į tai gilintis, nes tai yra, na, tas, kas yra oficialiai, kas yra valstybinės lietuvių kalbos 2016 metais tos rekomendacijos priimtos, tai man jos yra visiškai, aš esu prieš jas ir aš nesigilinu į jas, nes niekada netaikysiu tokių ten, o apie grožinius tekstus, jeigu kalbame, tai, na, irgi nenorėjau čia dabar gilintis, bet gal ir nepasitaikė, kad būtų tekste kur nors užsienietiškos pavardės, tai negalėčiau pasakyti, bet, na, žinant latvių tradiciją ir aš tikrai esu latviškosios tradicijos taip augusi, taip išmokusi, tai aš pritariu latvių požiūrį, kad reikia latvinti visus užsienio, nesvarbu, kad ten ir gerai moksliniuose šalia vieną kartą paminėti originalą, bet tikrai ne originalą, niekada tam nepritarsiu. O grožiniuose kažkaip nepastebėjau, kad būtų tokių. Kartais tik tai būna probleminis gal toks atvejis, irgi čia aš su, bent jau Ezeros tekstuose pastebėjau, kai yra vardai svetimos kilmės, ten kokia nors Renata arba Sabina, dar kažkas, o latvių yra kitokios truputį formos, yra Sabine, yra Renate. Tai bent jau tose vertimuose, kur žiūrėjau, ten buvo pagal tą latviškąją formą palikta Sabine su ilgaja I ir su galūne E. Bent jau dažniausiai, gal ten buvo kokia viena kita korektūros. Taip, apie latvius. Bet jeigu, taip sakant, Regina ne iš Latvijos, ne Latvijai gyvenanti Latvijoje, tai tada jau lietuvišką vertimą. Taip, bet aš šiuo atveju pati nusižengiu tam principui, nes aš Latvijoje esu Regina, bet jau būdavau, dabar tai visaip daro ir su trumpąja rašo. Bet pavyzdžiui, Regina Ezera, labai dažnai rašo su į lietuvių kalbą. Bet enciklopedijoje yra su ilgaja Regina Ezera. Aš labai atsiprašau, žiūriu, laikas jau liko 1 ar 2 minutės, tai labai ačiū, Regina, už atsakymus į klausimus, už visą paskaitą, tikrai buvo įdomu ir naudinga. Ir dar kartą dėkoju visiems, kas klausė, kas klausė, klausinėjo ar komentarus išsakė. Ir tuo turbūt turim baigti, nes žiūriu, kad laikas baigėsi šitą mūsų gražų tokį seminarą. Ačiū labai, Regina, ačiū. Ačiū prelegentei. Ačiū. Ačiū, Reginai. Viso gero. Klausėtės ir kad sukėlė pamastymų, tai tikiuosi ir ateityje gal pravers daugiau ar mažiau, vieniems daugiau, kitiems mažiau, arba bent jau pamastyti tiems. Tai sėkmės jums kituose darbuose. Gerai, Regina, ir tau irgi. Viso gero, viso. Čia dabar išeinu, ne?